One kiss is all it takes, falling in love with me. Possibilities that look like all you need. Labas visiems, su jumis Nelė ir šį kartą mes su Justu nuvažiavome į šiauriausią apgyvendintą žemės vietą. Tai yra Svalbardą, kuris yra Norvegijos saloje. Ir mes ten išbuvome 6 dienas ir dabar trumpai papasakosiu apie kiekvieną iš jų. Taigi, važiuojame. Taigi, pirmąją dieną mes atvykome lėktuvu iš Oslo ir įsikraustėme į savo namus bei apžiūrėjome miestą. Miestas nėra didelis, jam apžiūrėti užteko kelių valandų ir pagrinde ten yra turistinės parduotuvės, suvenyrai, paštas ir vienas didelis supermarketas. Antrąją dieną prasidėjo linksmybės. Mes pajudėjome kartu su šiauriniais haskiais ir apžiūrėjome salą šiek tiek iš kitos pusės. Trečią dieną mes išvažiavome važinėtis elektriniais dviračiais su storom padangom, arba kitaip vadinami fat bike. Tai buvo tikrai įdomus pasivažinėjimas ir išbandyti elektrinius dviračius tikrai verta. Po šios kelionės pasakiau savo, kad niekada nepirksiu normalaus dviračio, turėsiu būtinai elektrinį, nes taip linksma su juo važiuoti į kalną. Ir nepaisant to, kad buvo gigantiškas vėjas, kuris iš tikrųjų buvo antiek stiprus, kad važiuojant nuo kalno reikėdavo minti pedalus tam, kad nenukristi ant šono ir nesustoti. Nepaisant to, mes įveikėm šitą nelengvą trasą, pamatėm labai daug įdomių vaizdų. Numynėm iki pat kalno, kuriame yra įtaisytas pasaulio sėklų apsaugos centras. Tai yra, kad įvairiausios pasaulio šalys siunčia tam tikrų augalų sėklų mėginius į tą sėklų banką šaldyti ir saugoti, jeigu kartais ateitų kažkokia katastrofa šiam pasauliui. Tai va, šitas pastatas vadinasi Seed Vault ir šiuo metu jis yra rekonstruojamas, dėl to mes nepamatėm visojo grožio, bet jeigu norite pamatyti jį tokį, koks turėtų būti visame savo grožyje, tai reiktų atvažiuoti tuomet, kai dar yra poliarinė naktis, arba kai jinai tik tai pradeda šviesti. Mes buvom tuo metu, kai jau buvo poliarinė diena, tai reiškia, kad saulė 24 valandas šviečia labai skaisčiai ir aukštai danguje. Ir labai buvo keista išeiti iš baro antrą ryto ir pamatyti, kad saulė tai ir nenusileido. Ketvirtąją dieną mes turėjome plaukti baidarėmis per fjordą, bet buvo tiek stiprus vėjas, kad mūsų baidarės buvo atšauktos. Ir vietoj to mes išėjome pasižiūrėti ledo olos. Iš ledo olos, kad ir įdomi buvo ola ir labai įspūdingi vaizdai, tačiau viduje video labai sunkiai filmavosi ir kokybė yra prasta. Tačiau vis tiek vaizdai buvo įspūdingi ir visas tas įėjimas atrodė tiesiog kaip į Alisos stebuklų šalyje. Penktoji diena.
5 dieną mes pajudėjome link apleisto sovietmečio miesto Piramidą, arba norvegiškai Pyramiden. Mes plaukėme labai ilgai per fjordą su laivu ir laivu kelionė truko apie 12 valandų, bet pakeliui atgal mus užklupo labai didelis priešpriešinis vėjas ir jūra pasidarė labai banguota, dėl to labai daug ką supykino, kas tikrai nebuvo labai faina. Tačiau nepaisant to, kad mes vėlavom atvykti į uostą Longyearbyen 2 valandom, mes sėkmingai pasiekėm savo tikslą ir parsivežėm tik pačius geriausius įspūdžius tiek iš to miesto Pyramiden, tiek iš ledyno, kuris buvo pakeliui. Šis miestas buvo uždarytas 1998 metais po to, kai įvyko kelios katastrofos anglies kasykloje, užsidegė anglies kasykla, įvyko sprogimas, griūtis, žuvo daug žmonių, taip pat buvo sudužęs lėktuvas, kuris gabeno darbuotojus į šitą miestą ir po to, kai buvo prarasta daug kvalifikuotų darbininkų ir tuo pačiu Rusijos valdžia nusprendė nebesubsidijuoti miesto išlaikymo, miestas buvo uždarytas ir visi gyventojai evakuoti. Šiuo metu ten karaliauja laukinė gamta, kartais netgi į esantį tenai viešbutį atklysta poliarinė meška. Ir šiuo metu ten gyvena 10 žmonių, kurie veda turus ir prižiūri esantį viešbutį, kuriame galima apsinakvoti, bet tam, kad išeiti į lauką, rekomenduojama nešti su savimi šautuvą, nes poliarinė meška gali klysti bet kada, o jos ganėtinai alkanos gali būti. Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную ось мимо плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся обось медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Šeštą ir paskutinę mūsų kelionės dieną mes bandėme vėl pakliūti į baidarių turą, kurį buvom susiplanavę anksčiau, tačiau organizatoriai neleido mums to padaryti ir vietoj to mes pasirinkome keliauti į anglies kasyklą, kuri buvo uždaryta 96 metais ir tenai viskas yra išlikę ir paruošta taip, kad galima apžiūrėti ne tik tai įrangą, kuri ten veikia, bet taip pat įeiti ir pačią kasyklą ir pajausti tą tamsą, kuri lydėdavo tuos darbininkus kiekvieną dieną. Tai ta kasykla iš tikrųjų buvo labai įspūdinga, pajausti, kokiam aukštį dirbdavo darbininkai, kuomet reikdavo lysti į tunelį, kuris būdavo maždaug 60-80 cm aukščio, dirbti ten 8 valandas ir tikėtis, kad ant tavęs neužgrius 200 metrų kalną, kuris yra tiesiai iš tavo galvos. Tai tiek apie Svalbardą ir iki susitikimo.